Sveiki, jauna mergina paklausė manęs, kaip jūs taip ilgai gražiai sutarėt, nes aš tik gūžtelėjau pečiais, nusišypsojau ramiai ir atsakiau jai žodžiais, kurie gimė iš širdies giliai. Mergyt, prireikė nemažai laiko išmokti ne tik kalbėti, bet kalbėti be triukšmo, be šaršalo, be šaiko. Žodžiai turi svorį, jie kaip akmenys upei, kartais užstringa, bet jei paleidi, vanduo nuplukdo ir nušluoja rūpesčius kupinus. Dar daugiau laiko prireikia išmokti išgirsti, ne tik girdėt garsus, o giliau, ką kitas slepia širdį. Tyloj dažnai būna daugiau atsakymų nei šūksniai, tik klausytis reikia be ego, be pykčio, be triukšmo minčių. O sunkiausia buvo suprasti iki galo, kad melinė scena čia ne teatras, ne šou su dekoru salą. Iki kelias kartais akmenuotas, kartais platus, jeigu laikosi rankom, niekas jų nesutrupins, niekas neišdraskys. Sugrįžta pas mane, atsakau jaunimui nuoširdžiai, nes tiesa paprasta. Santarvė, pagarba, kantrybė, tai raktai į duris, o kas nemoka klausytis, tas greit praras viską, kas brangu širdį. Jana, jūs priklausom ir aš esu